Potvinio kaip nebūtų. Varselėlė jau atsirado. Visos šiukšlės susiplaukusios į vietą. Na, gal vakar klydau, ne 20 cm pakilo tas vanduo, kokie 60. Nu, bet tik tiek. Tai kad čia pakils iki palapinės lygio, tai sakau, turi visą naktį kapuoti bent jau lietus. O ne pusvalandį. Baigiu pakuotis daiktus. Bagažas pakrautas. Lemas greitai čia su tuo oslėbu užsimetę tos tašės. Žiūrėk patogu. Buvo dar atbėgę vaikai su kažkokiu tėvuku. Bet trumpam, va dabar tenais manęs laukia. Būdi. Saulė prikėlė, nes iššovė. Ir taip giedra čianais, suprantat, tai taip blemočki stipriai pakepino mane vidai palapiniai. Kai tai pagalvoju, kiekvienoje kelionėje skirtingi tikslai buvo. Skandinavijoje buvo surast kažką šilto, atsigerti šiltai, pavalgyti šiltai. Čia buvo didžiausiai tikslai. Nu ir susirast vietą kažkur nuo lietaus. Dunojui atvirkščiai. Ieškojau tokių vietų, kad ryte atsikėlės, nu, saulė manęs nesudegintų, tai kaip plaukdavau, sekdavau, kur rytai, kur vakarai, kur statytis palapinę. Jo, Čiliai gal nelabai kažkokių tokių dalykų buvo, Čiliai gal labiau žiūrėjau, iš kur vėjas ateina, kad pasistatyt palapinę ir nenupūstų manęs paskui. Jo, o čianais, va, Indonezijai, tai... Tik tais, kur kažkur vėsiau, kur vėsiau, kur atsigerti šalčiau, kuri parduotuvė vėsesnė ir kur šiaip irgi pasistatyti palapinę. Bet va, palapinės nėra to, kad pasistatyti pavėsėje, nes čia toksai kaip smogas pusiau kažkas ir nebūna tos tokios labai kaitrios saulės ryte. Nes oro užtreštumas nemažas, tai kažkaip šito neakcentuoju, bet va... Šiaip dienos metu kažkur va važiuoti ir vėsiai atsisėsti, tai prioritetas. Štai važinėjau į Cirebono miestą, toks gan intensyvus, ir nuo čianais jau daugiausiai judėsiu palei pakrantę. Su vienu dviratininku pavažiavau biški, tai jisai su plentinuku. Bet iš karto nuotaika pakilo, o žiūriu, kažkas ir čianais mina dviratį. Tai šiandien vien lygumos, iš tiesų jokių sukilimų nebus. Toks ramus 100 km prasiminimas. Nu gal ne 100, gal 9. Bet šiandien vienas iš tikslų apsistoti ant pakrantės vandenyno, tai nežinau ar pavyks. Nes džiavos paplūdimiai tai nekokie. Na, galvojau, gal išbandysiu domino pizzą. Čianais yra didesnėse miestuose. Pavalgyti picikės, bet čianais tik teikaus. Ne, man nelabai tinka. Važiuojam tada į McDonald's atsisės biški. Prapūst galvą nuo dulkių, nes dar tas karštis drėgmė. Nu,
Mano draugai, mūsų jau 98336. Eina savo. Super. Tai jūsų čia gan stipriai auga, tai atnaujinau visą šitos kelionės grojaraštį. Tai jeigu dabar nueitumėt į mano kanalą ir truputį paskrolintumėt, tai ypatingai tie, kurie gal nesinai pradėjo žiūrėti mano vlogus, tai va yra grojaraštis, dviračių pirnaizės džiunglės, tai visi vlogai. Jo, arba tiesiog čionais grojaraštį paspaudus. Nu ir tada galėsit pasileisti viską iš eilės, viskas yra. Iki pat dabar realiai. Dar neįdegęs buvau. O blemba, bitskutė. Normaliai. Žodžiu, susimokėjau PSD. Kijo tas PSD. Jau 5 eurų. Bet kartais ir pamirštų susimokėti, tai paskui reikia tuos tenais, nu žodžiu, paskui susimokėti. Taip jau būna kelionį, kartais iš viso. Ten užsimiršti keliem mėnesiam, bet paskui buhalterė padeda sutvarkyti ten tos visus dalykus, kad kažkokių paskui antstolių nebūtų. Nu įdomu pasižiūrėti dabar statistiką jūsų, kas čia vyksta. Jo, tai dabar neprenumeruojančių yra 31%, o prenumeruojantis 69%. Bendrai iš tų žmonių, kurie žiūri mano turinį. Ir moterų stipriai kyla 26%, o iš auditorijos, ką žiūri Vaidotą, tai aišku, kad visi žiūri Vaidotą, Gyvaterį, Delfį, Martą, Samošką, nu jo, o čia daugiau yra kanalų, Skirmantas, Bartuševičius, Lasis TV, Ūkininkas, Lasis TV, Easter European, UB, Čestovas, Šelentino, Dailidė. Na jo, čia pagrindiniai kūrėjai, nu, daugiau yra tų kūrėjų, tiesiog čia tas, kas žiūri, čia tiesiog jūs daugiau žiūrite šito turinio. Jo, tai bičiuliai, nepagailim, paspaudžiam paprenumeruoti ir po truputį keliam reitingai iki 99 tūkstančių. Dabar kas yra 27 diena, tai pabandom iki mėnesio galo surinkti 99, nu, paskui po truputį link 100 tūkstančių. Jums tai nieko visiškai nekainuoja, o man tai tikrai padeda augti, padeda investuoti man į savo keliones, daryti didesnės keliones. Tai labai ačiū jums, kad žiūrit, kad prisidedat. Kai dabar gavau tą baudą už filmavimą imigraciniam, tai ir visai va, prieš kelias dienas įkrito pavedimui man į Svetbanką, kai žmonės parašė, kad va čia tau už kompensaciją, už tą baudą, tai žiauriai ačiū, kad taip įsitraukėt, žiūrit mano turinį, tikrai malonu. Tik tie spygavinimai čia nelabai malonus vaikų. O čia visas vaikų darželis pasidarė. Na, o dabar čia užsisakiau tokius 4 vrapus su kiaušiniu ir mėsyte. Po 15 tūkstančių vienetas, nu tai po eurą. Visai nieko tokie, dar šilti ir pora kavučių, tai tokie va. Pusiau pusryčiai, pusiau. Nu jo, pusryčiai. Paskrūdinsim truputį skūrą valandėliai. Turim 12-14, tai iki 13-14. Šiandien dabar jau čia netoli pajūrys, tai įsigirina dangus pilnai. Taip iškiai padegsiu ir palyginsiu odą. Paskui vėl užsidėsiu, nes jeigu ilgiau pabūsiu, tai čia naktelį neužmigsiu. Spit it all, what's the call? Need a tan, never fall. Polo socks, polo drawers, keep it tan. Beat the odds, hit my line. What you want? I think up, yeah. Eat it all. Love when the celly gon' ring. I'm putting on my team. Money come flowing, no sink. Spring, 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 spring. Double cup, cup my drink. Love my
little baby, no leak. I be counting money, no sheet. I can do it up in my sleep. Shorty's had a chain when the money came. Money bad, here I'm getting money back. Need a money counter for the money, eh? No, I need you here, so don't you run away. Mathematics act like a nerd. I be counting 30 by the third. Drop top doors, go vert. SRT, go skirt. Lately like above and seeing. I handle the business, then I get love in Europe even. Ball so hard, I used to play. I'm never giving up. You roll like a semi-truck. Say what I'm saying, yeah, you're a paradox. Yankee on my head, I guess. Na, manau, užtenka. Manau, užtenka. Valandėlę. Vakare jau pajusi nugarytę kažkiek. Kaip plaukėm į Krakatau, kaip plaukėm į Krakatau ugnikalnį, pamečiau pakabuką. Maudėmės ir pamiršau nusiimti plembačkį ir dabar va, be pakabuko. Bronzinio savo dinojaus. Gaila, gaila. O kai buvau bandačių paplūdimi ir maudžiausi, su GoPro šokinėjau ir kažkaip paskui tik pastebėjau, kad nuo rankos irgi atsisegė mano trispalvė, tai lembački šiandien, ta prasme, šitoje kelionėje tokios mano dvi netektys. Apyrankė, pakabukas. Apyrankė iš viso su manim keliavo nuo Skandinavijos laikų. Tai toks pareikalavo Indijos vandenynas mano aukos. Nu ką darysiu? Nu, skrodžiu miestą po miestelio. 8-8 kilai. Per 4,5 valandos. Tai toksai meditacijai su muzikėlė varau. Bet šiandien ryte vyrukas pasakė, nu prie tenais, prie mano palapinės, klasika, pasakė, kad nuo kitos savaitės, nuo balandžio antros, prasideda Ramadanas. Ir jisai tęsis iki gegužės antros, lygiai mėnesį. Tai klausimas, sudarys problemų ar nesudarys. Nes per Ramadaną jie laikosi pasniko, susilaiko nuo rūkimo, alkoholio. Plius ir darbo valandos trumpesnės ir labai visi daug meldžiasi. Tai iš kitos pusės turėtų būti transporto mažiau gatvėse, tas gerai. Bet aš kadangi kopsiu į Merapio ugnikalnį ir paskui dar į Dženo. Jo. Į Dženo, atrodo. Į Dženo ugnikalnį žodžiu. Nu ten irgi tokie centrai yra. Tai klausimas, jeigu trumpesnis darbo laikas, ar pavyks kopti. Nu bet kokį atveju bandysiu kopti į ugnikalnius. Tai tik tas va dėl to darbo valandų, bet dėl viso kito tai... Nu kaip. Daugiau myšių, daugiau muzikos mečetėse, daugiau to reikalo. Bet jo, transporto turėtų sumažėti. Tai, nu, bus įdomu. Šiaip, kai kur teigiama net... Dar geriau keliauti per Ramadaną. Tada šiaip ramiau biški būna. Kai tie atvirkščiai rekomenduoja nekeliauti per Ramadaną. Nu tai matysim, ateinantis mėnesis bus įdomus, ar pats pajusi kažkokį pokytį kaip turistas, ar bus lygiai tas pats. Nagi, ir vėl McDonald's. Pėkit, kas užsuks.
Ne, nu šiaip nuo 11 valandos dar nieko nevalgiau. Tik tais jogurtus visokius kyšius gėriau, nes šiaip šiandien žiauriai karšta. Tai reikia pavalgyti. Nu toks įdomus irgi dalykas. Kai 19 metais keliavau dviračiu per Vokietiją, tai buvau apstulbęs, koks yra neandertalietiškas Vokietijos internetas ir tiesiog tragedija. Tai vienintelis būdas man įkelti vlogą buvo būtent McDonald's. Nes McDonald's galėdavai gauti 2 ar 3 valandas prisijungti prie Wi-Fi'aus, po 3 valandų sustoji, nes pagal tavo IP tiek laiko ir viskas. Nu ir žodžiai, tik tenais buvo įmanoma įkelti vlogą, nes visur kitur beveik visoje Vokietijoje 3G degdavo, kartais 4G, nu tragedija visiška. Tai Vokietijoje iš tiesų keliavau nuo McDonald'o iki McDonald'o, kad tiesiog įkelti vlogus. Kažkur prie McDonald'o ieškodavau nakvynės vietų. Indonezijai McDonald'ą, sakau, vertinu tik tai kaip vėsią patalpą, kur galiu ramiai atsisėsti truputį be šurmulio gatvės. Tai tik tiek. Man tas maistas, tai aš Lietuvoje beveik neinu į McDonald's. Vaikai, neikite į McDonald'ą. Gaminkitės patys valgyti. Bet čia man toks jo, kaip iški poilsio zona, ne kiek dėl maisto, bet dėl kiek pačios patalpos, galima taip teikti. Nu ir paskui gal užsuksiu dar į šitą supermarketą, pasieškoti ventiliatoriuko, žinais, priešais yra. Nes kai išvykau iš Vytauto namų, gal po kokių 4 valandų nei atsintė fotkę, tavo ventiliatorius jau atėjo. Blemba. Nes buvom užsisakę internetu ir tiesiog per kelias valandas prasilenkiau. Tai reikia kažką čia susiorganizuoti mažą ventiliatorių į palapinę. Jo, Ramadanas, pasninko mėnuo, ką čia negali. Taip, praleidžiame čia tiesiog kiekvieną dieną, taip. Bet čia tik musulmonų šventė, nu, tas mėnesis. Ir negali šiosios paros laiku turi susilaikyti nuo valgymo, gėrimų, rūkymo, lytinių santykių. Ir tada, kas dar išimtis vaikams ir seniems žmonėms, pasnikas neprivalomas, nešiams taip pat. Ir po to mėnesio vyksta 3 dienų šventė. Nu, čia jaučiu, jie duoda garo per tą šventę. Na, tai realiai Balyje šitas dalykas nelabai egzistuoja, nes Balyje nėra musulmonų, tai šitas visas Ramadanas, tai iš tiesų visose kitose Indonezijos šalyse, salose. Tai jo, bus įdomu, kaip čionais man kaip turistui, ar kažkas įtakos, kažkas pasikeis, ar aš pajusiu kažką. Bet tas 3 darbo dienas, kurie po to švęs po to mėnesio, tai reikės pasirinkti arba tas 3 dienas gerai kapoti dviratį ir tokiose vietose nakvot, kad visiškai žmogus neprieitų, ar atvirkščiai kažkur tas 3 dienas pročilinti. Bet čia jau bus gegužės antra. Nes kaip skelbia, tai... Jo, tai kaip skelbia Ramadanas nuo balandžio iki gegužės antros visą mėnesį. Na kas? Ok. Thank you. Duo paket Big Mac, minumėjęs kopį. Yeah? Yeah? Ok. Na kasi. Tai tą laikotarpį minsiu čianais pro Džiavą. Būsiu Balyje, kas man tenais jau visiškai turėtų nesijausti šito pasniko mėnesio. Tada Lambokas, ten jau gali vėl kažkas jūstis. Tada Tengara, irgi kažkas gali būti. Ir Komodo. Ir tada atgal pro Tengarą, pro Lamboką, pro Balį ir Džiavą. Tai jo, aš maždaug gegužės antrą dieną, kada jau pasibaigs Ramadanas, būsiu vėl šitoj saloj, kažkur biškį apačiojams. Nu, biškį per ilgai pasėdėjau makę. Žiūri, kad turiu tik pusvalanduką šviesaus laiko, o iki paplūdimio 8 kilai, tai spaudžiam. Na, paieškos prasideda. Nu, laikom kumščius, kad kažką rastume. Ok, keliukas siaurėja. Dabar važiuosim per plantacijas. Ir šituo keliuku turėtume pasiekti vandenyną. Taip rodo žemėlapis. Pažiūrėsim, kokia realybė. Plantacijos.
užtvindytos. Kuo toliau, tuo siauriau, įdomiau darosi. Jo, iš tiesų, ką Google Maps suteikia, tai būtent va galimybė surasti tokius spotus, nes kai mano buvo pirmosios dvi kelionės be visiškai jokio interneto, be išmanaus telefono, tai aš dažniausiai miegodavau kažkur prie gatvės, kas nėra labai vaizdinga. Nu, Google Maps'ui leidžia biškį patyrinėti galimybės. Čia pavojinga. Gali ir nuslysti. Nu, važiavau čia koridoriais. Galiausiai, matot va tą miškelį. Va ta va. Tai už jo vandenynas. Tai galvoju, ar tiesi pavažiuoti ir dešinę, ar tiesi per čia. Iš tiesų čia nemažai krabų, tai važiavau keliuku. Pup, krabai laksto. Na, turbūt dar nuo vandenyno ateina jiems čia gal gerai. Žiūrim, galiu čia šaut, bet galiu ir per ten šaut, jaučiu. Mažiau kontakto su žmonėm. Pabandom čia, nice. Uhu. Eina savo kaip aukštai, jisai nėra tokio ilgo paplūdimio. Nu, tiesą sakant, čia nice paplūdimys. Paugęs medžiais. Nepavyko pro ten pravažiuot. Pro tą molyną. Taip pro kitur iššokau. Hai. Wow. Nice. Nu va, kažkur nusimėsim palapinę. Biškį susvėlinu vėl, bet dabar jau po 6-7. Nu ir per 103 km, tik tai 125 metrai sukilimo. Tai čia net Lietuvoje sudėtinga rasti būtų per tiek kilometražo, tiek sukilimo. Šiandien lygi diena. Jau čia reikės nusimesti, nes čia neaišku, kiek tos bangos pakyla. Nusimaudyti pavyks. Yeah, finally. Finally. Varau pakuotis. Nu viskas, žaidelį prasideda. Nu, užgaudysiu. Šiaip labai dažnai bliks. O, pum. Eik tu. Va, kom va, gal fain Indonezija, kad tikrai gali pasižiūrėti žaibų ir tokių non-stop. Ta prasme, fotografam turėtų būti irgi žiauriai tinkama valstybė, nes va, bliksi, bam. Tai atpučia tikrai, atpučia vėjukas, man debesėlius. Jau, beveik čia tamsu. Tai esu šalia Tegal miesto, čia pakrantėj. Tai va šiandien tokia atkarpėlė ir įveikiau 100 km. Čia kur miegojau prie upės Pandijain miestas, miestelį šalia. Tai po biškį, 8, po 9, po 100 km judam. Bet tuoj leisimės žemyn vėl į kalnus, į ugnikalnius. Čia jau bus taškų, tai bus tikrai vaizdų. O dabar dar kol kas palei pakrantę. Nu ir čia nais Javos jūra, negaliu vadinti vandenynu. Javos jūra, Džiavos jūra ir priešais mane būtų didžiausia sala. Šita, net užkrito pavadinimas, Borneo, pamišau jo. Tai čia pati didžiausia Indonezijos sala, kuri taip pat ribojasi su Malaizija. Jei neklystu, tai va priešais mane ten ta salelė. Ateik čia. Fuuu. Taip gerai, kokią valandą buvau vandenį, tiesiog mirkiau. Man labai įdomu, kiek laipsnių, nes kai išlipau iš vandens, buvo šalčiau negu vanduo šiltesnis nei oras. O dabar yra laipsnių, tai pažiūrim, 31 laipsnis
ir vanduo buvo šiltesnis. Aš išlipau į lauką kažkaip vėsoką. Aišku, dabar jau vėl šilta. Tai žodžiu, iš čia ateina kaip ir audra ir nuo jūros ateina debesys, tai nežinau, laukiu, prasideda bliksėjimai, tai tik stiprėja, bet dabar jau vieną ir kitą griaustinį girdžiu, tai matysim kaip čia, ar stipriai daužys, ar tik tais paviršiui kažkur bliksės. Galvo švari, eina savo. Šiaip prie jūros ar vandenino nemiegojau jau daugiau negu mėnesį laiko. Kai bandą čia palikau, nu ir viskas. Paskui tas visas kelias per Sumatrą ėjo toliau nuo pakrantės. Tada atsikėliau jau į Džiavą, į Džakartą atvažiavau. Nu ir dabar va, pirmoji naktis po ilgos pertraukos, tai taip smagu. Ošia vandenukas. Gerai, laukiam žaibelių. Opa! Kažką pripasakosiu per tokį lietų, nes jau reikia šokti kamerą, taip pat kaip važiuodamas kelyje tarp fūrų. Tai einu toliau klausytis lietučio, jums gero vakaro ir darbingos savaitės. Čiau!